Ar žinot visi šitą knygą? A? Žinot? Mes turim prekybą į jį. Tar? Ai, skamba ten prekybą. Iš tikrųjų, kada gėdam kirtaną, kad nesėdėt, galima plot rankų. Hare Krishna, Hare Krishna. Kitas yra mini šokis. Tai yra prisidėjimas prie garbinimo. Tai yra palanku, geriau koncentruojasi protas į mantrą. Ir viešpats labiau patenkintas. Kažkas man užvertė posmą. Pabaigai tas. Jau iškovo 20 minučių, jau žiūrėti. Sakom, bodlesti. Gerai, tai ką tada mes sugėduosim vieną mantrą, atraskaitam Bhagavad Gita, kokį kitą šventraštį, kas irgi žinot, atkartokit, kas nežinot, paklausykit. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Šitą mantrą kažkadaise išminčiai gėdojo praskaitydami Šrimad Bhagavatam. Ir labai įdomu, mes tęsiam tai, kas prieš daug tūkstantmečių buvo daryta, mes tęsiam iki šių dienų. Tam yra grožis. Bhakti jogos tradicijos, kad mokytojų mokinių seka yra nėra nukrypusi, nėra nutrūkusi. Ir tai, kas buvo prieš daug tūkstantmečių, yra ir dabar. Niekas neiškreipyta, jeigu jūs paskaitysit Bhagavad Gitai komentarus, parašytus 13 amžiui, 14 amžiui, 15 amžiui, 16 amžiui, 17 amžiui. Visi bus nenukrypę nuo vienos filosofinės minties. Bet aš dabar visai nesinai parvežė draugas knygų iš Indijos apie vedų kosmologiją, kur yra aprašoma iš kiti pasauliai, kitas civilizacijos. Ir ten toj knygų yra išdėstyti 8 komentatorių komentarai skirtingų epochų. Pradant nuo Šrikara Svamio, berods 14 amžiaus, baigė 20 amžiaus Bhaktivedanta Svamio. Ir visi vienodi. Nu, informacija visa vienoda. Bet tam yra grožis, kad tu skaitai, tai niekas neiškrypė. Jogas sugedusią telefoną. Nė vienas žodis nepakeistas. Tas yra labai svarbu autentiškoj tradicijoj. Neturi būti nutrūkus mokytojas. Ką? Jeigu nenutrūkusi, yra pavojus gauti iškrypytą žinią. Labai svarbus momentas, kada mes norim priimti kažkokią dvasinę praktiką, pasižiūrėkime, ar nenutrūkusi mokytojas. Ką? Ar mintis nesikeičia amžiams bėgant? Aš kaip, jeigu bus kokie klausimai, iškart, kai sustarę esam, klauskai, gerai? Kelpėtumėm kažkas. Paskaitysim vieną posmą, kadangi šiandien tema yra apie baimę. Kaip? Koks puslapis? Ar posmas? Ne, man puslapį reikia. Puslapį, gerai, 209. Aš jūs būtumėt atsinešęs Bhagavad Gita, aš būtumėt ir jūs paskaičius. Dabar aš tik vienas turiu, dabar tik vienas atskaitau, tai turi jis ir kartuoja dažniausiai. Tai va, kitą kartą prašom atsineškite. Bet neaišku, ar bus iš Bhagavad Gita atskaitai. Atskaitysim iš Bhagavad Gita. Vitaraga baya krota, manmaya mamu pašitaha, bahavo gyana tapasa, putaman bhavam agataha. Čia yra Krišna žodžiai, sako, tai buvo Dievo žodis. Dėkojame Dievui, ne? Yra ta graži tradicija. Pasakyt. Įveikę potraukius, baimę bei pykti, visiškai panirė į mane ir manyje atradę prieglobstį. Daugelis praeitie gyvenusių žmonių apsivalė, pažinę mane ir užsidegė transcendentinį meilę man. Galim visi atkartoti čia apsivalymas bus. Įveikia potraukis. Įveikia potraukis. Baimė bei pykti. Baimė bei pykti. Visiškai panirė į mane.
visi panirėjome. Ir manie atradė prieglobstį. Ir manie atradė prieglobstį. Daugelis praeityje gyvenusių žmonių. Daugelis praeityje gyvenusių žmonių. Apsivalė pažinę mane. Apsivalė pažinę mane. Ir užsidegė transcendentinė meilė man. Ir užsidegė transcendentinė meilė man. O, bažnyčia. Tai va, tai labai iš tikrųjų geras posmas, labai gilus. Kiekvieną žodį, kiekvieną frazę galima, kaip pasakyti, giliai analizuoti, giliai medituoti. Ir šiandien norėjau pakalbėti apie baimės, bet baimė yra įvairiausių, dėl to, apie kokią baimę sugalvosit, apie tokią ir šnekiesi. Tai jų... Baimė būti vienam. Baimė būti vienam, gerai. Ir vat susitarkim, kai šitą apžvelgsim, tada vėl kas nors sugalvotit, kol kalbėsim kokią kitą baimę. Ir mes jam žvelgsim, kaip Bhakti Yoga vaduoja iš šito proceso. Aš galiu dar pavardinti, kas nesugalvoja. Baimė būti vienam, baimė neįstoti universitetą, baimė praras darbą. Baimė bijoti. Baimė, čia tu vadovė. Atėdėkiu kitą kartą. Gerai, baimė bijoti. Baimė neištekėti, baimė nesusilaukti vaikų, baimė prarasti vaikus, baimė susirgti. O mirties baimė. Mirties baimė. Tai vat, po šitos baimės, kas pirmas pakels, tą sakančią ir pirmės. Tiesiog, gerai, baimė apie baimę vienatvės, jau? Ta baimė, šiandien, vienatvės baimė. Aš tą baimę turėjau, dėl to galiu labai realizuoti, kaip aš nekėt apie tą dalyką. Baimė nesirūpydė. Kaip? Baimė nesirūpydė. Vien dalykas. Baimė nesirūpydė. Tai va, čia jums atsakė, iš tikrųjų, baimė mes... Gerai, palauk. Čia užsibaiminsim, primeditas. Dabar buvo klausimas apie vienatvės baimę, jo? Nu, ta vienatvė tokia sąlyginė, sakyčiau, jinai tokia labiau... Na, nesuprato. Taip, nesuprato. Ne, aš turiu suprasti, visi turi suprasti. Baimė likti vienam su tuo, ką sukūrė ir paskui. Nors ir visą tai skirta Dievui, bet kažkaip toks, ta muzika tokia skamba viduje, tokia liūdna, plium, stovi vienas kažkur tai. Na, tokia, žinot, tokia aikštė daug žmonių vienas stovė, kai čia pasakyti. Tenai, va, tai visą kitą. Baimė neturėti artimą žmogaus. Baimė likti minioje vienu. Vienam. Čia atsiskirti. Išskirtiniu? Neišskirtiniu, vienam. Nu, vienišam, be žmogaus. Galite būti ne visai neišskirtiniu. Nesuprastam, aš irgi taip pat. Nu, kartais vaikštė tarp žmonių visi ten vienodi. Yra žmonių, nėra žmogaus. Nu, įdomiai, neskamba. Kai konkretizuojama, baimė būti nesuprastam, ar baimė būti neturėti artimo žmogaus. Na ir taip ir taip. Ne? Tai gal, imkim gal baimė neturėti artimo žmogaus. Na taip, čia jau. Aha, tai aš tik tam tikrus rakursus, kaip sako, pasidalinsiu, ir kiekvienas čia turi savo realizaciją. Man šitą baimė, ne baimė, aš būdavau daug vienas, tai tokį tą diskomfortą jausmę išgyvendavau daug anksčiau ir kankindavo tas klausimas, kaip galima įveikti vienišumo jausmą, vienišumo tokio žmonės, kurie yra vieniši, yra liūdesys apima. Senatvėje žmonės bijo likti vieni, nesuprasti, neglobojami. Kada mes pradedam dvasinę praktiką praktikuoti, mes taipogi atsiranda baimė būti nesuprastais ir būti paliktam draugų, kas, pavyzdžiui, man atsitiko, daugumas draugų paliko. Ir aš dar mokyklai pradėjau praktikuoti 11 klasę ir pradėjau nebekviesti vakarėlius, nors visą laiką kviesdavo... Ne, bet tame yra kažkoks ženklas, ne, vis tiek kažkas... Tai jo, bet taip reisim prie tų visų ženklų. Ir pradėjo kreivai žiūrėti, kadangi šeimoje tokia būdo mokslininkų šeima, tai lankydavosi namuose profesoriai, visokie intelektualai ir pergyveno, kad staigiai jo sūnus pasuko tokiu keliu ir
žodžiu, visi pradėjo kažkaip tai tave kitaip žiūrėti, tarsi tu pažįstamas esi, bet jau nelabai artimas jiems, nes negeriai, niekad daug ir negerdau, kažkai niekad negerdau, bet mažai sąsajų lieka su žmonėm, ne, tu ateini į tą, žino, kad tai pakviesi į tą vakarėlį ir tu nemėtysi tų pačių barių, nežengsi iš kitų, nesilazdavosi, negersi, taip toliau, ir kaip ir visi tie sąsajos taškai trūksta. Ir pabiški žmonės nusisuka ir tu pajunti, kad tu nors esi mokykloje ar universitete, viskas buvo universitete, nors jau studijavau ir psichologiją, bet vis tiek toksai, kai eidavau, pasklysdavau po auditoriją, smilkalų kvapas, nes gyvenau šventykloje tuo metu. Ir kažkaip tai nelabai prieidavo prie manęs, aš nelabai prieidavo. Kažkaip bet tu buvau suskaldęs erdvės, mano erdvė, jų erdvė, aš toks, jie kitokie ir taip toliau. Ir supratau tokį mechanizmą, kad vienatvė labai priklauso dėl to, kad kiti atstumė mus, bet dėl to, kad mes juos atstumė. Dėl tam tikrų. Dėl to, kad mes galvom, kad mes kitokie esame. Jo. Mes gal mes kitokie, aš kartuoju mantrą, aš nekeliu, aš nelabai. O kaip tokiu atveju, vat aš tokią įdomią tezę girdėjau, kad jeigu žmogus būtų vienodas viens prie vieno, tai būtų neįdomu bendrauti su juo, bet na, gal tokia. Ne, aš nekalbu apie individualybės praradimą, mes galvojam, kad mes esam kitokie, vat išgirskim to žodžius, kitokie. Mhm. Ne ta prasme, kad mes visi esam individualybės, visi esam skirtingi ir tame mes patrauklus, jo. Bet aš pradėjau galvoti, kad aš išsiskiriu labai stipriai iš kitos masės, dėl savo pažiūrų, dėl savo praktikų, žmogus natūraliai, kai jis yra deprogramuojamas, ne, kai nulaužiami kodai, ir jis pamato tą sociumą visai kitose spalvose, ir pamato užmigusius žmonės, ir ištinka vienatvės momentas, kai jis vienas, darbe vienas, jeigu šeimoje labai labai yra sunku, kai šeimoje antra pusė nepritarė, tai tu gyveni, atrodo, su kitu žmogum, bet tu gyveni dvigubą gyvenimą. Tarsi pakalbė tik tam tikrom temom su juo, o po to, kada reikia kalbėti padušam, nelabai yra. Nes tas padušam jau nėra, kad kur aš ką gėriau ir kur aš ką jaučiau, bet padušam yra jau tu kalbė apie savo vidinę dvasinę praktiką ir nėra su ko pašnekėti. Tai vat atsiranda toksai aš skirtingas, tarsi mes visi didelybės, bet aš per daug skirtingas nuo tų žmonių ir tu pradedi pats savai akcentuoti skirtumus, o ne bendrumus. Ir tu pats save išeliminuoji iš tas aplinkos. Ir po to atėjęs sakai, kad mane atstumė aplinka, bet tu pats išeliminuoji save. Dėl to, kad tu aš akcentuoji skirtumus, o ne panašumus. Bet tai yra pirminis etapas ir praktiškai nieks jo neišvengia. Visi praeina tą, kaip vadinu, erdvių suskaldimo etapą, kada jiem ištinka toks šokas, toks kaip žinai, nusiprausi, prabundi ir kaip pat matricijoje ten filme, ne, Neo ir visi kiti prabūdo ir pamatė. Ir matėt matricijoje? Tai tas dimensijas, tai čia dimensijas galima pavadyti, tas pasaulėjus. Ką? Gerai, gerai, atsiprašau, man čia kalba. Ne, aš ne galbūt. Čia Viktoras galbūt, liko aš apie matrą, tai pasakiau. Toliau taip per daug šnekyti. Tai, Viktoras. Tai, galima sakyti taip, tu papuoli į kitą dimensiją praktiškai. Tu gyveni kitoj dimensijai ir ateina tas, nėra su kuo pabendrauti, ne? Nėra su kuo susibėgti vakarėlį, nes tie vakarėlį jau kitokie. Jau, bet mes vakar buvom ten trys susibėgę, bandėm. Imbierinę vyną gerti, jau tu atsičerkau, kai sakau, prisimint senus laikus. Čia jokam. Ir ta dimensija yra, bet visa problema yra ta, kad pirmas momentas, kaip gydytis nuo šito dalyko, tai yra, šiandien taip pasakiau, gydytis, neužsigaukim, kad ieškot bendramžių, va tam yra programos, sekmadieninės programos, tam yra vakaronės, kiekvienas žmogus, vat, iš jūsų sėdinčių, galit kviestis kitus žmonės ir savo namuose daryti vakarėlius ir bendrauti tom temom. Gėduot kartu, bendrauti, gamintis prasadą, pasivaišinti. Ką mes vakar neoficialiai taip darėm, tiesiog susibėgo, vienas žmogus norėjo pabendrauti, susėjom ir tiesiog gaminom prasadą, šnekėjom, po to padainavom, vėl pašnekėjom, vėl padainavom.
Ir viskas įsiskirstė. Ir tai va tada nesijauti vienišas ir žmonės, kurie jie tiesiog, nu kaip mes supraskim, kad turim naujus draugus rasti tam tikrą prasme, truputėlį. Yra draugai, kurie visą laiką mus toleruos, nu, kad okei, tu pradėjai praktikuoti, sakyta, bet jeigu jie nepradeda praktikuoti laikui bėgant ir su jais kažkaip atsiranda toksai protarpis, nu, toksai tarpas. Tu susitinki, gali kalbėti apie mašinas, apie politiką, apie moteris, apie vyrus, apie pinigus, apie ką, apie verslą, apie vaikus savo, kur ten kas kur ne, kokia mokykla, kokias problemas. Ir viskas užsibaigia tas ratas, ne, užsidaro, nežinau, tą ratą, apskritimas. Tai va tos temos, televizorius temos praktiškai. Ir o tu nori tušiai pakalbėti apie vidinį gyvenimą, apie dvasinį tobulėjimą, ir staiga tu negali to daryti. Ir tau reikia naujų draugų tada, reiškia. Ane? Tas gal draugas subręs ir jisai ateis po kurio laiko ir vėl pradės domėtis ir praktikuoti, bet pradžiai tau reikia bendrijos. Dėl to bhakti jogos pradžioje, kada vyksta šitas prabudimas, šitas lūžis, galima sakyti, tai yra lūžis. Bhakti jogos pradžioje yra rekomenduojama prašiausiai daug bendrauti. Daug bendrauti. Kada vyksta bendravimas, tada žmogus nesijaučia vienišas. Bet eina laikas ir jisai netgi tarp vaišnavų, tarp bhakti jogų gali nerasti savo draugą. Taip, nu tokio artimo. Atrodo, visi susėdėm, visi esam skirtingi, mes galim nerasti ir tame būrelyje dar artimesnė. Ir tada gaunasi, kad vis tiek lieki vienas, ne? Netgi tarp panašiai gyvenančių žmonių. Čia taip gali būti. Nu, taip ne visą laiką būna, bet taip gali būti, nes mūsų nėra daug, mūsų yra mažuma, ja, kurie yra kažkaip tai užsinorėję su savim dirbti. Ir tada vis tiek išlieka tas klausimas vienatvės ir žmogus gali susirasti antrą pusę, dažniausiai vieniši jaučiasi, kurie neturi antros pusės, bet ir vis tiek gali išlikti tas jausmas vienatvės, labai giliai, nes antra pusė tave supras, kažkiek tai jaus tave. Lygiai taip pat draugas, tos pačios lyties tave irgi gali jausti ir suprasti, bet giliai, jeigu tu jau esi pribrendęs tam vidiniam santykiui, tu vis tiek jausi, kad tam kažko dar trūksta. Ar yra toks momentas? Kada tu turi viską, nu atrodo, ir draugus, ir žmona, vyra, ir vaikus, viską, bet tau viduj kažko trūksta. Nu, tai visą milijoną pinigų. Trūksta, reiškia, ir tas atrūkimas, tai yra tas sielos vidinis, giluminis jau poreikis, tai yra sąsajos su Dievu, reiškia, trūkumas. Nes tu gali viską gauti, bet jeigu neturėsi to pirminio ryšio, ant ko tu maitiniesi, tau trūks. Tai to žmonės, mes dar yra viena tokia potėmė va į šitą momentą, nereikalaukime žmonių pilno supratimo ir pilno gilaus ryšio, nes tai neiškart ateina žmogus. Kolis nėra pasivalęs, jis tavęs nepajaus taip, kaip tu norėtum, kad tave pajaus. Jis tave nesupras taip, kaip tu norėtum. Jis tavęs netoleruos iki tiek, iki kiek tu norėtum. Jis tavęs nepriims toks, koks tu esi iki maksimumo. Nes tai gali padaryti tik Dievas arba guru, kurie yra tikrai labai švarus ir kuriem neužkliūna. Negalvo, kad tave vaikai mylės ir visą tave paauks ir viso gerą mamytę. Ateisi savaitę kartą, maksimum, kartą į mėnesį. Labas. Da. Ir tai galbūt su kokiu naudos motyvu, kai kažko reikės. Susilauksi anūko, anūkai atvažiuos, nes atveš tėveliai, pavargę nuo savo vaikų. Tie santykiai, viskas yra gražu su jais, bet kad ir kaip būtų jie gilus, kad ir kokie būtų harmoningi, vis tiek siela, prasivalius, jinai norės dar kažko gilaus. Ir galų gale prieisim išvadą, kad vienatvės problema eina iš labai labai giliai. Tai yra atitraukimo nuo Dievo problema, giliaja prasme. Mažiau gilia prasme, tai yra antros pusės neturėjimas arba draugo neturėjimas. Būna žmogus gyvena šeimoje, bet neturi draugų ir vis tiek jaučiasi biški vienišas, ne? Vyras su vyru nori pakalbėti, jis turi žmoną, bet neturi vyro draugo. Moteris neturi savo draugės. Bet visą tai galima užpildyti, tai ne, bet va tas giluminis, egzistencinė vienatvė,
Kada tu matai, kad viskas keičiasi ir tavo artimieji gali bet kada išeiti iš šio pasaulio, jie gali. Nu, viskas gimsta, miršta, jo? Va čia sekundė, tūkstančiai sielų išeidinėja iš kūno ir inkarnuojasi, ir tūkstančiai didinėja, gal šimtai tūkstančių. Šią sekundę, kai mes sėdėm, vien dėl to, kad mes nesam su jom susiję, mes to nejuntam. O gal ten greitimam name dabar gimė vaikas, arba mirė senutė ar senukas. Mes nesusiję, mes nefiksuojam, mums neskauda. Bet jeigu žmogus, kuris susijęs su mūsų kūnu, kuris išėjo iš mūsų kūno arba krauju susijęs su, mes jaučiam, mes turim tą ryšį. Tai mes galim tos, kai žmogus gyvena ir mato, kaip viskas keičiasi, vaikai auga, išeina, savo gyvenimą turi, mūsų tėvai sensta, palieka kūnus, mes patys sensta, mes matom savo veidą, žiūrim ir stebim kiekvieną dieną, ar skusdamiesi barzdą, ar dažydamiesi prieš veidą, tai mes stebim ir žiūrim save. Daug metų savo kevalą, kevalą greitiško viešto, kuris yra su raukšlė. Ir vidu intuityviai jaučiam, kad nubrašęs jis tik vienas, viskas eina ir praeina, kažko trūksta, trūksta. Ir va tas trūksta yra ryšiam su šiausiu dievasiniu ir su dvasiniu mokytoju. Nes tu gali neturėti santykio tokio stipraus su Dievu, bet jeigu tu turi santykį su dvasiniu mokytoju, tai tavo jau atverka tą egzistencinę vienatvę. Nes per gūrų reiškiasi viešpats ir tu su juo bendraudamas, tu jausias Dievo bendryjui. Dėl to sako labai svarbu priimt mokytoje, kad dvasinė prasme būtum visą laiką bendryjoje iš aukštinto vaišnavo. Jis tave giliausiai pajaus, jis tave giliausiai supras, jis tau niekados nekeršys, nei žydinės ir nepyks ant tavęs. Jisai bus visą laiką su tavim, netgi po mirties jis bus su tavim, tu galėsi jausti tai. Ką aš norėjau pasakyti, kad jeigu mes išbrauksim iš tų penkių žiedų, kai mes šnekam, ne, dvasinį žiedą, mes jausime vieniši. Mes jausime vieniši, anksčiau ir vėliau. Yra žmogus, kuris yra užmygęs, jis nesijaučia vienišas. Jam pilna bėgioja aplink jį žmonių, jisai komunikuoja, bendrauja ir iliuzijai gyvena, kad tai bus amžinai. Bet laikas eina ir jis pradeda kažkas niko, sako, čia per daug viskas keičiasi. Ir atsiranda pavojus likti vienam. Pavojus likti vienam. Ir kol jisai tos baimės neįveikia, dabar kaip ta baimė įveikiama, tu bendrauji su tais, kurie irgi jau žino apie šitą baimę, investuoja, kad jį šios išsivaduot. Ne, nes mirtis pataliukė, mes tikrai neaišku, ar ten mūsų sups jau labai jau daug artimų. Nu, nebent jeigu daug turto turėsim, tai jau didelė galimybė. Mus glosis, kojas pučiuos, man šitą būtą, o man tą būtą senamės, tai užrašyti. Bet šiaip, pirmas yra bendravimas. Tada, kai bhaktai susieina, kai vaišnavai susieina į kartu ir pradeda giedoti šventus Dievo vardus, pradeda bendrauti dvasiniam temom, Dieva, aukščiausias Dievo asmuo, Krišna sako, aš esu ten, kur aš esu šlovinamas. Ir tada visi pajunta tokią dvasinę vienybę ir tos vienatvės pojūčio nelieka. Bet to, kuo daugiau programų, aš siūlau jums namuose darytis, ypatingai programas, kviestis pamokslautojus, kviestis savo artimiausius draugus ir šeimos rate, draugų rate darytis programėlės. Ne tai, kad vat ateiti iki sekmadienį, bet šiaip, kada nėra, Ir šnekėtis, bendrauti, skaityti kartu, galima pažiūrėti kitą skaityti, ką tu manai, kaip tu supranti. Ir vyksta dvasinis bendravimas. Tai yra sielų bendravimas. Ten vienatvės jausmų nebelieka. Bet yra aprašo vedos, kas yra transcendentinis pasaulis, va ten ta Dievo karalystė, kur religijos šneka, pažadėta žemė, jo. Kas yra? Ten yra sielos, kurios centre pastačiusios aukščiausią dievasmenį. Jos neturi šitų kevalų, neturi, jis turi savo dvasinius kūnus, siela turi savo kūną, kada krenta grubus subtilus kūnas, pas siela atsiskleidžia subtilus kūnas, ar tas dvasinis kūnas. Ir mes nežinom, kas mes esame, ar moteris, ar vyrai, ar ten dar kitą pavidalą turi. Ir toje realybėje jie ką daro? Jie bendrauja apie viešpatį. Jie turi santykius su juos, nes jis asmenybė yra. Jie niekad nesijaučia, tai dabar ką mes darom? Bhakti jogos praktika. Tai yra tai, ką jie daro ten,
mes čia bandom daryti ir mituo, kad iš meilės mes bendraujame per mūsų visų mylimą. Taip mes ten nifiga nemylim jo, bet mes bandom pamilti kažkaip. Bandom jausmą jam atrasti. Ir mes praktiką atliekam kaip pats. O ten jau grįžę turi būti natūralu. Jeigu tu grįžti į tą dvasinį pasaulį, užsinorėsi iškart prie savo įpodą, ten pažai žaidimus ir viskas. Valio, viso gero bus. Arba siaubiakus pažiūrėti, ar diskanio nuėti. Na, prieš, kaip sako, patenkinti savo įskrą. Ten ne vieta, nu, ten yra sielos, kurios džiaugiasi per dievocentriškai. Tai daug dėjo, kad mes dar ten ir nenukeliavę, nes per anksti būtų, bent jau aš už save kalbu. Tai kada vyksta čia praktika, mes atliekam praktiką, mes nesam bhakti jogai, mes esam bhakti jogos praktikai. Nes bhakti tai yra tyra meilė, spontaninė. Ateina spontaniškai, eina. Nereikia, kad reikia keltis penktą ryto ir kartoti džanto. Kelkis, nedoriu, pradėsiu, kelkis. Taip parašyta, taip sakė, kitaip degraduos. Nenori. Nekelkis, reikia atsitą. Vat mūsų meilė, supranti. Mūsų, o jeigu mums atneštų ten piurė bananų, glovą, žinai, tai tu koks, supranti, mums jau toks žmogus, kuris daug naudos duotų, ten super verslo pasiūlymą, tai sutriuosi, kai jis išlėktų į gatvę ir pasirašytum tą sutartį, kaip sako, ir iškart į dieną pragedrėtų. O čia spaiti dievas, karolė dvietinį, nuvalkyti, nutrinti. Jau tai 16 žodžių, ir dar tik 3 žodžiai, ir kartojasi valandą, visą ieškote, pataukot maistą dar kažkam čia reikia. Taip noriu valgyti, tai sakė, kad šesnakai negerai, čia negeris donas pasikėpti, siaubas. Na, tai piragas su kiaušiniais, ten koks nors ten, kaip ten tie viščiukai, grilio, tie visi. Taigi, nu va, mūsų tą banktį, jis užsibaigė. Tie ten koks kaimynas rusų popsą paleido už sienas ir viskas, ir narvojamas. Pamiršom, kad ten džyva, kad ten siena, jau ten ir šunsnukis einam, jau jį kapojam. Tai va, ta mūsų banktį yra. Čia nėra banktį dar tos meilės. Tai skaitas tas, kas turi banktį, tai jisai jau spontaniškai, kaip mama. Guli, pašaukė, vaikas, ir lekia. Nėra ten reikia, nereikia ten. Pavargė, skauda šlaunis, skauda koja, ten ta. Lek ir viskas. O čia yra to spontanizmo šešėlis, kai tas materiam pasaulį. Tai kada nors va toks šešėlis bus Dievui, o ne savo vaikui. Savo vaikui gerai, bet kai bus visiems vaikams, visom gyvom būtybėm, va toks spontan. Tai galėsi pasakyti, kad aš turiu šešėlį meilės. Čia Biblija skaičia paskaitę ir kažkaip ten. Sako, jūs nemylit gyvūnėlių ir kažkas, aš nieko nemyliu iš viso. Nieko, nei vieno žmogaus nemyliu, nieko absoliučiai. Save gal savo netikrą aš myliu. Tai po to paskaitosiu, čia įsivaizdavo, kad čia kažkoks tai šventas sėdi, sako, kaip jūs taip nemylit savo, žinot, kas tame įlyri iš viso. Nu tai čia sako, čia labai brandi būsena, čia gyvenimas iš gyvenimo jogai siekia, tos meilės. Nu. O čia, kad aš myliu savo, tai čia visi, ir kad jinai myli savo kačiukus, ir šuniukus. Bet kada tu išeik su tą meilę plačiau, o nepažįstama pamilka, ne? Ne tik savo namą, savo mano kiemas, ne? Ne, tai vat, nėra taip paprasta su tą meilę, čia ne guba, kaip sako, neišsilukštensi. Kažkaip čia nukripaugiškai, pamiršau. Ai va, tai apie bhakti jogos praktiką, kad mes praktikuojam, mes ne spontaniniam lygiai. Spontaniniam tai va, išgirsta šventą vardą ir verkia. Va čia spontaninis lygis meilės. Išgirsta, kai gėda ir viskas, jisai dreba. Ar yra pas ką nors, kad čia gėduojam? Drebėjo čia iš meilės. Svaidinti galim. Kas? Svaidinti galim. Tai va, bet ten, kaip sako, dar yra požymiai, kurių nesuvaidinsi. Pavyzdžiui, kaip vilkai stojasi piesų. Ai, tai pas mane labai dažnai būna. Tai turim va vieną padarymį užtiktą. Kas antrą kirtaną pas mane, tai pasišiaušiu galvoju kažkoks mičiklinas. Bet yra dar kiti turi pasireikšti. Upeliais ašaras. Nu, ir tokie buvo. Traukuliai. Nu, ir tokie buvo. Gerai, žodžiams turim
dieną aš visi susitikti mintyje, pirmoje reikia, sužiūrėjome kilimėlę, kas nematė. Atsistok kaip tu reikia. Tai va, tai vienas yra rakursas, kada skaitosi, kuo daugiau yra bakti, tos tikrosios meilės Dievui ir gyvom būtybėm, tuo mažiau yra vienišumo jausmo. Nes dar yra kitas rakursas apie vienišumą pakalbėti. Yra tai, kad tu vienišumas yra tas, kuris nemoka išnešti iš savęs nieko, davimo neužsiema. Kai žmogus neduoda, jis pastoja jaučiasi vienišas. Nes vienišas tai yra man neduoda. Duoda tik į galvą, ne? Mano neduoda jo šilumos ir meilės. Bet kada tu pradėjai nešti, tai pas tebe daug atsiranda daug, nes nu, ka, visiems patinka tas, kur duoda, ne? Pavyzdžiui, vienas iš būdų. Pradėk kiekvieną šeštadienį gamins skanias vaišes ir kviestis. Sako, vaišinti savo pažįstamų žmonės, tarp jų atsiras, kuris tau pajusi. Vienas iš būdų. Tarnau. Nelauk, kad manęs nepakvietė, čia per kalėdas vieną sėdžiu ir valgau. Ne, bet tu pats pasikviesk. Pradėk pats spinduliuot. Ir tada vienišas nepasijausi. Niekados. Visą laiką bus kažkas su tavimi ir tie santykiai bus skaidrus. Tai va dar vienas aspektas vienišumo. Kitas aspektas yra, kada mes suprantam, kad aš ne vienišas, jeigu fiziškai su manim žmogus yra. Fiziškai. Aš matau jo lūpą, akį, žandą, koją. O tada yra visai su manim. Girdžiu jo balsą. Girdžiu per telefoną. Bet kada žmogus biškiai patobulėja, jis supranta, kad vienišumas, kad artimumas yra ne tik fizinis, jis yra ir subtilus, tai yra energetinis artimumas. Ir kada žmogaus sąmonė biškiai labiau į dorybę pakyla, kas atsiranda? Jisai pradeda jausti per atstumą savo draugus, savo mylimąjį, mylimąją, vaikus ir taip toliau. Tai vyksta per atstumą. Ar galim pasakyti, kad tai yra joga tarp žmonių? Na, kažkaip taip panašiai ryšys. Ryšys, ne? Tam tikrai. Tai yra jogų ryšys. Jogų ryšys. Kada tavo sąmonė pakyla, tavo atstumas, tau nėra svarbus fizinis artumas. O tą aš norėjau pasakyti. Jeigu mes visi augam ant vieno medžio, kaip grikiški riešutai. Nu, kaip obuoliai. Mes nesiliečiam, mums nebūtina obuoliam liestis, kad jie jaustųsi, kad jie ant vieno medžio. Jie ant vieno medžio. Ir kai tu tą surealizuoji, kad tu augi ant vieno visatos medžio, visi kaip Dievo dalelis. Ir mus jungia tas medis, tai yra visata. Ar aukščiausias Dievo asmuo jungia mus. Tu nebėra pojūčio vienatvės, nes nu, fiziškai tai šalia tavęs nėra, bet tu jauti, kad visur gyvos būtybės. Ir to užtenka, kad būtų laimingas. Jos yra visur. Ir visos individualės. Visos individualės. Bet va, tas atsiranda, nu negali to žodžiais apsakyti, turi išeiti iš savo fizinio. Jeigu dažnai praktikuoji fizinius grubus malonumus, tu negali išeiti, tau reikia. Jo, nu, reikia ragauti, reikia girdėti, reikia per kūną kontaktuoti. Bet jeigu tu biškiai iš grubaus kūno išsivaduoji, tu mintimis pagalvoji apie žmogų ir bendrauji su juo, tu junti tą žmogų. Mintimis. Vyras moterį junta, žmona vyrą junta. Mintim. Nebūtina, kad jisai vaikščiotų kambarį ir šnekėtų jausi kažką. Malonaus, nemalonaus. Bet tu girdi. Dabar prasme, tu junti. Arba tau parašo SMS, ar tau parašo laišką, ar tau paskambina. Ir tau užtenka, tu pabuvai kartu. Tai va čia yra subtilus lygme, kada aš šiuo atveju šeima, jinai išsivaduoja iš priklausomybės nuo grubios aistros, nuo grubaus seksualinio gyvenimo, tada jie pakyla į dar aukštesnį džiaugsmą. Nes yra paplitusi nuomonė, kad jeigu nesimylė, tai tu džiaugsmų neturi, bet yra dar aukščiau žymiai didesni džiaugsmai, subtilus. Tas, aišku, pakėlimas turi vykti laiku ir vietoje, ne tai, kad aš čia nukerpu viską ir sakau, aš dabar celibatą laikaus, kilu aukštesnis džiaugsmus ir bus išmestas greit kaip graužtukas. Bet kada bakti joga iš šeimoje, jie praktikuoja pas centre Dievą laiko, reiškia, būdų dirba vienas su kitu, jie subtilėja, jie išsitapatina pabiškį iš grubaus kūno. Jie nebejunta, kad vat, žmona yra vat, ta nosis, ta akis, ta ausis,
ar vyras yra va, ta krūtinė, ar ten tos rankos. Atsiranda kitas matymas, ta prasme, kad tu supranti, kad ten yra kevalas, bet jis yra giliau. O tas giliau neturi būtinai būti fiziškai čia, nes tas giliau per atstumą ar ne per atstumą yra visą laiką čia pat. Jis fiziškai, kitaip tariant, neišreikštas. Jis kaip tik išreikštas tavo, tu pradedi fiksuoti jo vidų. O tas vidus, o ką reiškia vidus žmogaus, žmonos ar vyro vidus, jisai ar ten 100 kilometrų ar 1000 kilometrų jis visą laiką vidus su vidu, bendraut gali, nepaisant kilometražą, ar ne taip. Ir parama. Ne, čia labai aukštas lygis, čia jau kalbėsim apie durų santykius su mokytu. Mokinį, bet jie bendrauja vidami. Ir tai va, dar yra vienas iš momentų, kaip kada priklausomai nuo sąmonės lygio žmogus junta tą artimumą ar vienišumą. Jeigu jis vienas patalpoti, ne aš jis vienas. Čia jo tik sąmonės problema, jis tiesiog nemato, kad yra. Jis per, jam reikia atstumo. Kai yra grupių platforma, visą laiką yra dominuoja atstumo momentas. Jis išvažiavo, jis pravažiavo. Jį išvažiavo, jį parvažiavo. Jį dabar ten už kitam mieste, kitoj valstybėj. Oi, kitam kontinente. Ir kuo toliau, to blogiau. Reiškia, yra santykis per grubų. Na, yra. Kada santykis yra per subtilų kūną, per vidų, tai ten nebėra. Toliau, arčiau, visą laiką yra arti. Tik tiek, kiek tu dar prie grubaus prisirišęs, tiek tau reikia to grubaus. Bet jau tai nedominuoja. Tai va, čia yra antra platforma to, nu, santykio. Po to yra trečia platforma, kada jau sielas lygi bendrauja, čia šito nerealizavęs, tai nekalbėsiu. Tai va tiek apie vienišumą būtų, kad čia yra sąmonės reikalas tik. Ir reikia vertinti savo sąmonės lygį, jeigu aš tokiam lygį, kad man reikia grubiai, aš turiu rasti, kas bus grubiai. Jeigu man nebereikia grubiai, man užtenka mintimis turėti bent jau su kažkuo, su kuo pakomunikuoti. O jeigu man jau nebereikia ir minčių, tai tada su Dievu pašnekėsiu. Bet dažniausiai tai grubaus, tada įvertinė savo lygį ir ieškaisi grubaus bendravimo. Ir su to žmogu kyli, tobulėjai, kol perėdė į socialų bendravimą. O vietiniai kultūrai toks įdomus faktas buvo, kada žmonės buvo pažengę, vyras žmona gyveno skirtinguose kambariuose. Sunku suvokti, ne? Mėgodavo skirtinguose kambariuose. Įdomus dalykas. Susėdavo, kada vaikus reikėdavo pradėti. Tai čia siaubas, bet vat kada žinai tą visą sąmonės evoliuciją, tam tikram pakopui tai yra įmanoma, normalu. Bet tam tikrai pakopui tai yra nenormalu ir negalima daryti. Suirs santykiai. Arba kas čia klausiau vieno lektoriaus apie senovės Rusiją, kada suguldavo iki vedybių žmonės. Suguldo į lovą, bet padėdavo kardą tarp vienas kitą. Kardą, ir tą kardą negalima būdavo per. Taip išlaikydavo, ką jie darydavo, jie iki vedybo kildavo į subtilų santykį, nuruošdavosi subtilesnę bendravimą. O ne tai, kad krentam ir dauginamės. Aš čia nieko nenoriu kritikuoti, čia kaip sako turinti, bet ką aš noriu pasakyti yra, kad tas vienišumo momentas yra labai reliatyvus, priklausomai nuo sąmonės lygio. Ir kuo mūsų sąmonė labiau plečiasi bhakti jogai, jinai ką darys, tą sąmonę iš kūno ištrauks, kaip vandenis išgaruotų iš medžio. Jo? Pavyzdžiui, vanduo būtų susitęsęs medinį indą, jis ištrauktų iš medžio, išgaruotų. Taip ir ta sąmonė mūsų, kada iš grubaus kūno ištraukiama, mes jį jaučiam, mes jį gerbiam, mes rūpinamės, bet grubus atstumai, grubi trintis tarp žmogaus nebesudaro pagrindinio momento. Į tokiam jau lygį subtiliam jau niekad nebesijauti vienišas. Galų galia, jeigu tu su žmonėm nenori bendrauti, yra visa hierarchija dangui. Angelai, atsako angelai, bet kuris gali išsikviesti angelą. Čia nėra mitologija, paimkim vakare, ryte, geriausia ryte, užsidėkim žvakę prie altarėlio, pamedituokim tiesiog į angelišką būtybę. Jūs pajausit, kai ateis tos būtybės, tik mes jų nematom, nes mes labai įsismelkia į savo grubų kūną. Dėl to mes jų nejaučiam. Mes jaučiam tik kas grubus, bim, atidarė rankiną, užsidarė turis, va. Nėra subtilumo, kad subtilumas atsiranda, tu jį žinias
angliška būtybė, tai nereikia į ten durų atidarinėti, ar fortkės, kad ten įlys. Jis įeina ir įeina keurai tą langą, ar ten tą duris, ar sieną, ir mes jas negirdim. Dėl to, kad labai dar grubai savo kevalą susikoncentravę. Galim pamedituokim, pamatysim, vienišas nepasijausi. Pamedituoju, žiūri geras kontaktas. Bet turi būti sąmonė ne blaivi pilnai. Jeigu bus neblaivi, tai ateis ten iš apatinių pasaulio bičiukai. Jau tada jau nebeatstos. Sakys, pasikvietėj, tai dabar draugaujam. Pradės šnekėt kažką, vaizdai garsai pradės eiti kažkokie. Per prievartą tau nenorėsi, bet vis tiek tau šnekėt, kaip daryt, ką daryt. Kišk vaikai į krosnį. Taigi buvo čia atvis, sudeginus buvo mama savo, visok, seniau, to vaiką. Iškai man sakė, sakė, Dievas, nu, pasakė ir iškepė, pūdinga. Tai va, tai jeigu mes jau norime eiti tą kontaktą, tai jau mėsytės tą dieną, nau, jokių rūkaliukų, jokių svaigaliukų, atsisėdom maldoj, pasimeldžiam, pamedituojam ir pajausim. Bet turi mintis būti nukreipta į aukštutinę sferą. Jeigu nori dar aukščiau, kas yra aukščiau? Aukščiau yra pusdėvi, dar galingesnės būtybės. Galima jas matyti, pavyzdžiui, saulės dėvybę pamedituoti gali. Jeigu mums saulė kasdieną šviečia. Nu, bet mes tai nebendraujam. Aš taip pabendrauju, žinai. Nu, tai gerai. Tai va, su saulės dėvybė galima bendrauti. Taigi ten yra asmenybė, su mėnulio dėvybė. Saulė yra vyriškas pradas, tada vyriška energija, mėnulis moteriška. Toliau galima bendrauti su išminčiais. Yra visatoj išminčiai, kurie skaitosi laiks nuo laiko įsikūnė žemėj, iš gailėšio sąlygoto motyvė. Iš gailėšio ateina tampa va, mokytojais didžiais, paskelbia mokymą, išeina. Dar kažkas juos sukritikuoja, po to supranta, kad čia buvo išminčius. Į juos galima vėti, taigi pilna visata, pilna įvairovės. Jis duokim, kaip mes save nuskriaudžiam gyventami savo trimatį, kūno, sustoji dimensijai. Ir ieškom tų, kurie turi grubų kūną. Ir jeigu tas, kur turi grubų kūną, neleidžia mums paliesti jo grubų kūną su mūsų grubių kūnu, mes liūdim. Jis duokim, koks. Nu tai gerai, tokia pradinė fazė, viskas gerai, čia reikia. Pasisem džiaugsmo, kad po to atsižadėti, sako, negali atsižadėti to, ko nepasisėmės. Bet kilk po to, kartok mantra, jinai tą sąmonę atitrauksi, tu pamatysi, kad visą įvairovę. Vakar žiūrėjau YouTube, įrodė draugas, vienas jogas apie pranajamą šnekėjo. Šnekėjo ten, jeigu tiek darysi tas bus, jeigu tiek, bet sako, jeigu ten daug darysi pranajamas, aišku, aš nerekomenduoju labai daug, nes čia tik su mokytoju reikia daryti. Tai sako, tu išeini su savo vidumi visatą ir matai pasaulis, kurių šiaip tavo akis nemato. Ir tu bendrauji su tose pasaulėse su nuostabiom būtybėm. Tas senukas sėdė laimingas, vienas, kaip sako, dalyvaujas. Tas šventyklas ant su barzere. Va, gyvas įrodymas. Atrodo į vienas, bet jis su visą visatą. Arba kažkas ten nuloja, tu piloji savo vienišius. Jis, taip jis tu piloji, bet jis bendrauja dar daugiau negu tu. Jis bendrauja su visą visatą. Tai va, čia yra tik sąmonės reikalas. Tai pirmas momentas, ką aš noriu pasakyti, nustatykim savo lygį, pagal tą lygį veikime, reiškia. Jeigu man reikia grubaus lygio, ieškau grubaus lygio, jeigu reikia subtilaus lygio. Jeigu visai nereikia, reiškia, užsidėtų šventojo rūbus, einu skelbiu atsižadėjimą ir meilę Dievui. Nustatykim savo lygį, bendraukim daugiau su baktais, mėgskim ryšį daugiau su Dievu ir ta sąmonė pakils ir kur mes bebūtume, visą laiką. Kaip tai dainelė, įmojus atsėti krišnai. Toks klipukas, pastoviai leidžia mantrą už sienos. Ta mantra nematės, ne? Ta labai gražus jau, įmojus atsėti krišnai. Oj, reikėtų nežiūrėti. Ką? Ne, nežinau. Rusai ten sukūrė, tokie humoristiškai. Nu, ten, nesvarbu, koks skirtumas, multikas, bet ten yra, tai čia įdomu. Bet aš noriu pasakyti, kada pas tave pradeda tą mantrą, tą maldą, pastoviai vibruoti sąmonį. Vibruoja, visą dieną vibruoja. Niekada vieną aš nesijaus. Bet iki to reikia lipti ir
Ir aš kiek pats praktikui turėjau, tikrai buvo vienas didelis etapas, kur nors ir draugų buvo, visko buvo, bendraminčių buvo, bet vienišumo jausmas labai stiprus. Ir aš kartau 16 ratų ir vis tiek vienišas jutausi. Ir galvoju, kažkas čia ne to yra. Nu, kaip dabar taip gali būti, su tiek žmonių bendrauju ir vis tiek vienas. Tai kol tu įsisąmonini, kad tas vienatvės jausmas ateina ne iš to, kad tau reikia kito žmogaus šalia, bet iš to, kad tau reikia ne žmogaus. Bet kadangi tas ne žmogus, bendravimas su ne žmogum yra tik fantastiniuose filmuose, tai mūsų sistema veikia. Ne? Mes net nedaleidžiam tos minties, kad tai galima daryti, nes tai tu būsi paskelbtas. Nehauzino, ne, išdarytas į tą patalpą darankinu. Bet kada tu tas suvoki, kad tau reikia nežemiško kontakto, nežmogiško, nu, ta prasme, žmogus gali būti irgi skaidrus, bet ir tu tai įsisavinti, tada tu myli tą praktiką. Aš prisimenu nuo 16 rato, aš jau kai suvokiau tą, kad čia yra arba tu eini vidų, arba tu lieki plūduriuoti ant jūros, žinai. Ir ten gaudyti savo, pabendraukim, susiekim, ten tarėlė. O tu mane supratai, nesupratai, ten visas tas, kad suvoki, kad tai kažko giliau. Aš jau tada pakėliau nuo 6, aš nerekomenduoju nieko, bet man tai buvo toks savo dalinuosi patirtis, subrendimas. Iki 32 iškart pakėliau. Ir sakau, aš tol kartuosiu mantrą, aš tol medituosiu, kol aš vienas nesijausiu. Ir tada su man pradėjo kalbėti. Nu, ta prasme, atsakas atėjo. O taip, tai kartuoji, tai pakartuoji, žinai, o ten bėgsiu, paskambinsiu, susitiksiu, pašnekėsiu, žinai, tas išorinis gyvenimas dar vyksta. Gal pastebėjot gal tokį dalyką, Dandžiau? A kai tik tai bandai pakilt, ane, nu, pamedituot kažkur, į Dievą ir visą kitą. Į čiukai, kai aš skambinu, į akurat kaimynas, Jo, bandymas čia, ta tema, ar galima kartuoti džiapą su jungtų mobilių telefonų. Jo. Kada mes kartuojam šimtus vardus, jo, iš kada tu nori nėrti meditaciją, iš karto atsiras išbandymai. Iš karto kažkas ateis iš gretimo kambario, ar esi, esi, kur padėtas samtis, kur padėti batai, kur ten dulkių surplys, iš karto kažkokias situacijas, kur tave trukdys. O dėl ko, tai kimba? Nu, tai išbando, išbando. Kiek Viktoras nori eiti vidu. Žodžiu. Tu kada į podą savo atsinkt, išimkit, prašom. Ir būna, va, pavyzdžiui, aš irgi savo pagaunu, jeigu tikrai svarbus skambučiai, tu atsiliepi, tu toliau, bet tai neturi eit kasdieną. Nu, skambina svarbiai, skambina, bet šiaip geriau ant be garso ir tu nyri. Nes turi per dieną kiek, pusę valandos valandą, po to bus tavo tas išorinis gyvenimas, lakstymas, bėgimas, aiškinimas savo tiesų, prastumimas kažkieno, uždirbimas pinigų, ten jau žinom, kas bus. Bet ta valanda rytinė yra šventa. Ten visi kabeliai atjungti. Visi. Ir kaip gali pasiaukot? Jeigu gali keistis, vieną rytą mama pamedituoja, tėtis pažiūri vaiką, kitą rytą. Tėtis pamedituoja mamą, nes vaikai dažniausiai. O dar geriau iki vaikam prabundant tą daryti. Nu, penktą, kol ten. Niekas neskambins penktą valandą. Jo, neskambins. Protas gali užsinorėti. Paskambinti. Įsijungti ką nors, pasižiūrėti, paplėpėti su kažko, per langą pažiūrėti. Tai, ką aš norėjau pasakyti, kad tada, kai įnirau, tada vat pradėjo vykti, kada tu parodėjai iki maksimum, ko tu nori. Nes kontaktuoti su tuo kitu pasauliu, ten taip lengvai nepraslysi. Jie labai gerai mato, kiek tu motivuotas. Jeigu tu šiaip nori, nu, ten fantazuoji, išneki, kaip čia gerai būtų, bet tau dar visai nieko. Nieks nekontaktuos tai. Bet kai tu sakai, viskas, į duris pradėti, bum, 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 net į daro kūjį pasimės, bim, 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 jau kai jiem tikrai galva paskausta nuo tavęs, nu, kai tu jau atkreipi dėmesį, tada eini. Taip, kad mes neapgausim. Čia kaip vaikai, mama, nori kažko, labai noriu, bet viduje tai dar nėra to, bet jis labai tipo, nu, imituoja. Nėra, jinai jau jaučia, žino tą spektrą, va čia yra, kada mažai nori, biškai daugiau, kad labai stipriai nori, kad paimta tą vibraciją duoda. Arba, ateik, ateik. Bet jau kai užkriokia, kad tikrai mama, tai bėga mama, jinai jau žino, yra jau tam tikra vibracija, kad tikrai jau
nori nuo širdžiai veikas. O po to, tai ir kad mes ten prie jūros sėdėm, deginamės, žiūrime, Hari Bol, Hari Krishna, Hari Krishna, išgeriam kokteilį, alaus, Hari Krishna. Tai taip ir būsim su jūra ir bendrausim, su bangom, taip, su merginom praeinančiam, vaikinais. Bet kada tu sėsi ir kai tu nebegirdėsi ošimo jūros, kai tu negirdėsi kopų, kai tu nejausi ar karštą ar šaltą, o tada su tavim kontaktuos. Taip kad yra ta tema, kad mes labai norim pigiai didelių dalykų, labai norim pigiai atsikratyti vienišumo baimės, nesumokėję už tą baimę. Čia yra vat, atsakymas, ar aš moku, kai aš iškeliu klausimą, kaip atsikratyti vienišumo baimės, pirmas atsakymas yra, ar aš užmoku kainą. Gal bus klausimų iš šitos temelės vienišumą. Čia visokiais rakursais spontaniškai. Aš jau prieš prieinant prie kitos baimės.